Praėjusiais metais Druskininkuose atidarytos kelios naujos maitinimo įstaigos, tačiau druskininkiečiai ir kurorto svečiai itin džiaugiasi, kai spalio pabaigoje į itališkos virtuvės pasaulį pakvietė naujasis restoranas Vyninė Sicilija. Sicilija per daugiau kaip 15 metų tapo bene populiariausia maitinimo įstaiga, kurią renkasi ir vietos gyventojai, ir iš kitų šalies miestų bei užsienio atvykę poilsiautojai. Sicilijos šeimininkai, verslininkai Marina ir Rimvydas Žilinskai, uždarosios akcinės bendrovės Linveda savininkai, pirmąją piceriją mūsų kurorte atidarė 1998 metais. Antroji Sicilija ant Ratnyčėlės kranto duris atvėrė 2002 metais. Sename pastate veikusi picerija prieš porą metų buvo uždaryta kapitaliniam remontui, o praėjusį spalį lankytojus pasitiko net pažįstamai pasikeitusi. Moderniame ir erdviame restorane Sicilija vienu metu maistu mėgautis gali 100 lankytojų. Uždaroji akcinė bendrovė Linveda praėjusiais metais Druskininkų savivaldybėje sukūrė daugiausia – net 24 naujas darbo vietas. Įmonėje dirba 60 darbuotojų. Mūsų mieste yra dvi Sicilija ženklų pažymėtos maitinimo įstaigos. Abi jos lankytojų pamėgtos ir vertinamos dėl puikios maisto kokybės, jaukios aplinkos ir malonaus aptarnavimo.